Dabar galim paklausti pono Stanislavo Buškevičiaus, jūsų ir jūsų partijos požiūris į nacionalizaciją kaip galima valstybės problemų sprendimo būdą. Labas vakaras dar kartą visiems. Aš tikrai, kaip lietuvis, norėčiau, kad mes ginčytumėsi, tačiau nesusimuštume, nes iš tikrųjų padėtis nėra lengva. Mums reikėtų ieškoti bendrų tikslų, galvoti bendrai, kaip išbristi iš šitos ekonominės krizės, o ne vieni kitus pamenkinti. Pasižiūrėkime, paimkime pavyzdį iš Vokietijos. Vokietijos finansų ministras sukviečia visas partijas, kad surasti būdą, kaip išgelbėti antrą pagal dydį Vokietijos banką. Tai iš tikrųjų labai sunkus klausimai ir į juos atsakyti nėra lengva. Yra Keynes'o teorija, yra Friedmano teorija. Ir kada jas taikyti, galėtų pasakyti tik stiprios ekspertų grupės. Aš jau vieną kartą minėjau, kad įvykus krizė Amerikoje, diskusijos vyksta labai rimtai ir aukštam kompetentingam lygyje. Tame tarpe dalyvauja ir Nobelio premijos laureatai. Ir jie ginčijasi. 2x2 yra 4, tačiau rasti išeitį iš krizės galima tik tai palaipsniui ir vieningai. Aš kviečiu visus vieningai ieškoti išėjimo iš šitos nelengvos padėties. Iš tiesų, kad 2x2 yra 4, tam nereiktų ir Nobelio premijos laureatų, jo labiau, kad Lietuva jų ir neturi. Bet jūsų požiūris į nacionalizaciją, jūs taip jo ir neišdėstėt. Be abejo, man labai lengva kalbėti apie tokius dalykus, kadangi aš nebuvau. Čia viskas jau negalima, ne? Jau nebe. Aš manau, kad mes turėsime progą apie tai dar kalbėti ir laidoje vėliau.